Sveikas, mano brolau. Ar tu dar gyvas? O, už tai saldainių gavau. Einu prie kitos mašinos. Sekasi tau dėdė. Čia filmamo kamera, žiūrėkit. Šypsomės. Operatorius. Šypsomės, filmuoja. Aš kaip kelionė. Ant posūkio. Jūs bent YouTube'ą pažiūrėkit, kaip atrodo filmavimo kamera. Dabar tai naujoviškos. Va taip palaiko. Naujoviškos. Čia kad nedrebėtų. Čia traukinys kažką. Kaip dalykė. Okay. O, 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 Šitą akumuliatoriaus reikia kažko nuotų. O ką, pas Irma nėra? Pas tave kažkaip neveikia. Tai neduodė elektros. Ai, neveikia pas tave? Kur to akumuliatorius? Išsikrovęs? Kaip? Kas čia susikė? Sveikas, mano brolau, ar tu dar gyvas? Šiandien dėl išvarau su draugais tenai, tenai, jeigu nori kartu, nes mano kaimynai klauso rusišką pop iki 12 rytais. Tu turi raktus, aš turiu raktus, nuo buto su langais į jūras ir miškus. Skambink, mano brolau, visiems kas gyvas, jeigu nori kartu. Gali būti, kad kelionės visos baigės. Negali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį kreizi. Mes dabar šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Ir gali būti, kad kelionės visos baigės. Negali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį kreizi. Mes dabar šią vasarą, šią vasarą. Kas čia bus? Nežinau. Gal nieko nebus. Čia amžinas variklis ar kas? Gal nieko nebus. Čia du 20. Oho, oho. Kaimynai elektrą du 20 insivedė į namą. Biški nesąžiningai. Čiagi kempingas, klausykit. Veikia. Veikia. Pasirodo, du 20 gaminas. Jėga. Kam jums tokio aukščio čiužinio? A, žinau, kam dalyti. Jis mėgsta atsisės ir kad kojom žemės nesiektų patabaluot, va taip kojukiem. Ne? Ar nėra pavojaus, kad mes pasieksim tokį lygį, kad mum jau sakysim, kam mums tų namų? Mes kaip čigonai galim gyventi. Aš jau žiūriu į karavaną, jau dar. Tai mums nevažiuosim. Tai jau viskas. Žiūrėk, tas užklimpo. O. Fotkina save pats. Pats šokė. Pasigir draugam. Žiūrau, judam mes į priekį, jo. Stengiamės iš paskutiniųjų, žinai, kad tik tai už kaimyną geriau. Jo, kaip nemalonu, kaip blogiau pas tave, nei pas kaimyną. Nu ne, tikrai giedriau, ne. Palauk, atvažiuos brolius Zitos. Į amerikanskų čiužinių nusipirkė, kur atsisėdės žemės nesiekė. Nesakau, palauk, nėrius atvažiuos. Du 20 atsivedė elektrą ir jie bijo nėrių užlaukti. Zitulė, vėl mes prasčiausiai jėbė. Nieko. Apsirengę, pavalgę, ko da nori. Draugų turi, šviežės oras, vandens nemokamai geriamo. O mes už tai cepelinų turim.
O mes tai cepelinų turim, o mes pavydim. Giedriau. Žitulė, uždaryk vapus eina. Giedriau. Jeigu ką, tai va. Tai kad mes neturim, neatsivežėm nei mikrobangės, nei virdulio. Nežinojom, kad bus 220. Žiūrėk, jau, su traktorium trauks jį. Einam matuot vandens švarumo. Jeigu geras, parnešim. Gerai. Jo, 2-3. Vanduo 15 kartų švaresnis už Londono krano vandenį. Krano vanduo 300, čia 22. Jau šeimyną susėdę prie vakarienės stalo, žiūri televizorių, prie žydinio šildosi. Bet vapsvą įleidai, nu? Aš? Nu, reikia, natūralu reiškia, tai yra ženklas, kad mes natūralioj aplinkoj. Reiškia, neišnaikinta fauna pesticidais ir... Jisai specas visus grybus pažįsta, dirbęs grybautojų. Nu, tai vaikas buvo. Įsivaizduoji? Biznį varios grybą. Va, gyvenamas. Širdelė pakabyta. Čia jauniesiems medaus mėnesių, pavyzdžiui, išnamo. Žiūrėk karietą, va. Nu. Ten ratų varė, indringė. Čia... Vis kaip palit galima. Čia turi kokią bričką, viskas pinigai. How you find us? Nuo filmuo. O. Laimikis. Kas čia per grybas? Raudonviršis. Jisai valgomas? Jo, dar koks skanus. O su kuo jis valgosi? Sriubą galima viršti. Sveikas. Super. A, dabar sako, jeigu vienas apsaugo, tai ir antras yra kažkur. Tai ieškom antrą. Kas suras antrą grybą? Raudoną galvą. Beta will. Beta? Yes. Tu tėties mergaitė. Yes. Surask grybą. No. Kas taip sakė? Aš taip sakau. Man grybų nepatinka. I'm tėties mergaitė. Tu tėties ir tu tėties mergaitė. Yeah. Visos mergaitės tėties, žinokit. O berniukai mamos. Mamos. Aš žinau. Išdaviau paslaptį. Mamos. Yeah, yeah. Išdaviau, niekam nesakykit. Tėtė, tai lengva rast miške, bet grybą tai nelabai lengva. Gal menas tas? Tu žiūrėk, valtelė išdrožinėta, aišku. Irklas. Tiltas, žiūrėk. Kas čia per trečią šitas? Nežinau, va ten tai tiltas. Čia tiltas. Čia irklas. O čia tas, kur mes irkluojam. O čia book? Veičiausia. That's the book. Gali būti, jo. Of what? Book of knowledge. Of knowledge. You can see pages like etched in over here. So what does mean? To get other side of broken bridge, you need knowledge, boat. Knowledge, strength, and... And boat. Yes, integrity. I just know it's like everything's so fishy. So now, laikyk, tėtė. Taigi va, aš atsarėna. Laikyk. Vaiko, nebijok. Žiūrė, galvą nulaudžiu. Uždėk, taigi visas kaimas dabar laukia laimikio. O? Ei, tu tau. O
Gerai, gerai. Uždėk ir priims kaip už gerą. Reikia įdėti pagaliuką. I, tos žiūrėjo į, į visą... Jūs matėt? Jei nesimajus, tai būtų įkritęs. Tai tu pagavai? Jo. Bos. Aš jau paskui. Sakiau laikyt. Aš negalvau, kad tu tiek sveri. Nu, aš irgi. Ir moterys kaime laukė vyrų grįžtančių iš miško su laimikiu. Viskas. Vakarieniai bus ką valgyt. Malkas nuo 6 valandų. Va kokį gražuolį žadu. Pasakykit, gaspadinės, ką jūs iš jo mums padarysit? Tik sriubą galime dėti. Sriubą. Aš nežinau, kiek čia... Kaip vadinasi šiandienos virtuvė? Jolitos virtuvė? Bus gaminama kaimiška žuvienė. Kodėl kaimiška žuvienė? Kaip sriuba. O kai bebro kotletai sako, tai aš klausiu. Visi galvoja, kad iš bebrienos, o ne. Tik pavadyti taip. Aš tai bebro kotletų nevalgiu. Viedžio blyneliai ten kokie nors. Meškos lėtinėlės. Verslininkas. Fūras praleiskit per sieną. Jo. Pinigus tuoj pervesi, nieko čia, be problemų. Sukit, jo. Gerai, perku. Tai palauk čia dabar. Mama tai visą laiką. Bulvienė, morkienė. O kur žuvis? Galbūt. Čia tik pavadinimo žuvis, kaip to elnio, žinai. Kaip bebro kotletą. Kaimiška žuvienė, kaimiečiam. Įpils, ne, to omega 3 tik įpils. Dabar nežinau, ten ai nuplautos jos užkusti, ką nepadarau. Tik dviejų liko? Nu. Va čia sudėk. Viską aš grandį. Sušoko. Ne, tai dabar nesušoksiu, dabar paėmė. Pasiruošiai? Jo. O. Tai balos gilesnės negu jūsų čia botai? Es kafė. Šviežiausio kvapo kavos puodelis anksti ryte Lake District. Ką reiškia grįždėl? Viskas. Nieko, traktorių kviesim. Čia part of the fun. Jo, čia gerai. Part of the fun. Gerai, ką? Viškį atgal, ne? Aš tai ne, aš negaliu. Aš filmuoju. Suguojam. Jūs rankinį nuleis. Daugiau įdėkit pastangų. Įsisiubuot reikia. O. Ten varo. Aš sakiau, kad reikinį sportą mes atvešim. Nu va. Labas. Labas. Ir kaip miegojo? Na, kaip, biškį šiltą. Nu. Rankos žiek gelė. Jie gal kuri nors netoli? Viršui. Tai va. A, yra pas jūs, va. Dabar būsim dėmesio centre, ne? Kiekvieną kartą, kai pat važiuojam į kempingą, tai televizija iš Londono lietuvišką filmuoja. Stalas rekordinio ilgio. Viryklių irgi rekordinis skaičius. Čia dar reikš žolės. Kvepia kai McDonald'e. Nežinau, ar čia komplimentas. Nu, skaniai kvepia, ta prasme. Kokieno sava savo? Kas čia darosi? Arūno? Arūnai? Koks garsas, aš kvapo negaliu nufilmuoti. Bet garsą. Wow, so nice.
хранится историй в этих заснеженных склонах. Но против всяких теорий и против всех законов, сквозь ледники и лавины, по исключениям из правил, люди стремятся к вершинам. Это нельзя исправить, и ни к чему разговоры. В небо ведут все дороги, ждут и зовут снова горы. Окаменелые боги, сердце не спрячешь за шторы. Сердце зовет прочь стоп-краны. Здравствуйте, здравствуйте, горы, замершие великаны. Кто-то, упав, крылья сложит. Кто-то отдаст все, что сможет, чтобы вернуться обратно, чтобы вдохнуть это небо, чтобы впитать эту силу. Тем, кто здесь был, кто здесь не был, нет ничего красивей. И ни к чему разговоры, в небо ведут все дороги, ждут и зовут снова горы. Окаменелые боги, сердце не спрячешь за шторы. Сердце зовет прочь стоп-краны. Здравствуйте, здравствуйте, горы, замершие великаны. Geltonų plytų kelias, kiekvienam nutiestas į svajonių miestą, kur smaragdai žėri, eiki tu nesustoki. Nauja daina. Gal taip ir norėjo, apsimetė dabar, kad neturėjo jokių tikslų, tai mes atsisuko. Kurie nusileidžia, su tais negalim kalbėtis. Negalim. Todėl, kad jie mumi nemotyvuoja. Dabar tie, kas užlips į šitą kalną, jeigu užlips, prizas bus. Prizas, kad iki palaukit, sužinokit pirmiausia koks. Iki gyvenimo pabaigos jūs turėsit šitą statusą, kad jūs esat užlipę į aukščiausią Anglijos kalną ir šito statuso niekada neprarasit. Visam gyvenimui lieka. Man visai vienodu. Čia tikrai Anglijos aukščiausias? Aukščiausias Anglijos, bet ne Jungtinės karalystės. Tai. Jungtinės karalystės. Jungtinės Velsė yra? Škotijoje. Škotijoje. Aha. Kaip vadinasi? Benevis. O Velsė? Snaudonas. Tai Snaudona įveikia jau? Įveikia. Suvinioja. Jisai galvoja, kad jau ten viršūnė. Čia geras. Ne, pasakykit jam. Dar taip nufotkite į šoną, sakyti, o kokį kalną lipau. Ką nors motyvuojančių. Čipsai. Čipsai, geras.
Panašu, kad jūs liptumėt į ne scaffold pipe, o į Everestą, vaikinus. Neliūdėki, kai būna sunku, išsipildys svajonės laiku. Tik svarbu labai norėti, pasistengti ir tikėti. Čia viskas? Tai paprasta. Manau, aš... Sveikinam, aš noriu su čempionais, su čempionais. Korona, korona. Čempionai. O, čempionas. Bang, bang. Hei. Čempionai. Wow, su vaizdu. Tai visiems, visiems. Aš prieš, prieš tapdamas čempionu noriu pasisveikinti su prieš mane buvusiais. Dabar, kurią aš vietą užėmiau? Aš dar jokios neužėmiau, aš dar neužlipau. Aš dar neužlipau. Su nerim nesisveikinam. O! Istoriniai kadrai, Emilija sudalytė, kerta finišo liniją, 5. Atsitlas, kas atgirti tos titulus, mum galėtų prikeriuot paskui. Jo, jo. Mes turėtume. Taip. Jauniausias dalyvis pasiekęs viršūnę. Kelnes būnusi. Negalima ant kelio daryt. Aik už akmenio. Teamwork. Šį rytą blinai. Ateinu talpos. Dizinfekuosim prieš tai. Ant kameros pasireikia. Kad labai jau. Mes lygiai rodom, taigi čia viską tikrais koronščikai. Ar mes steriliai darom viską? Tau per žemai. Kelintą kartą blynus kepate. Kempingė. Iš vis. Vadovauk moterim, kur ko prieskonių, kur įmest ar ko. Prieskonių, kokių pipirų. Pipirų, drusko, sakyk. Pipirų, kiaukštelį. Nu, tai jau prisimaišėjai. Pirmieji klientai, valio. Ir cukraus ko nenori. Mes uždusiu. Nuo penktadienio. Kas kėtų grybų? Šriba. Va, yra dar vienos uogienių vyšnių.
Labą dieną. Kas? Atrodo, žinokit, kaip čempionai įveikia viršūnę. Sita! Viskas aplinkui pažįstama, tik namo nematyti. Liko vien kiemas, tvora ir snaudžianti giria. Sita! Kas galėjo nutikti namui? Gal išėjo aplankyti draugų? Gal iš kelio išklydo ir miške pasiklydo? Pakeliui upę priejo ir perbėsti negali. Hei! Kai namas sugrįžo, nykštuko nerado, nes jis buvo išėjęs ieškoti namo. Nykštukas parėjo, namo nėra, namas sugrįžo, nykštuko nerado, namo nėra ir nykštuko nėra, o miške jokių jų pėdsakų nematyti. Pamatyčiau tavo galybę
gyvenimą, mano lūpos te giria tave. Taip aš garbinsiu tave, tavo vardą aukštindama, pakelsiu savo rankas. Aš į čia atlindus buvau. Nieko, tas tunelis ilgas, žinai. Ei, šitą tunelį tu išdrįstum lyst? Aš juo paėjau kokie 20 metrų, inčikau ir grįžau. Į žano šono? Žiūrėjau. Ne iš čia. Ir daug kur užgrįvęs taip? Tai Zita atėjo per visą iki čia. Aik tu savo. Kaip jį duoda. Tai net nesimato kito tunelio galo pilindį. Ne. Ne iš šviesos nematyti nieko. Kaip jį? Linkėjimų. Ką Arūnai praradai? Ai, ai. Kaip čia fainai. Arūnai, gali sudainuot su Neringa Ubi Karitą? Ne. Kodėl? Tik du balsai iš keturių. Tu dainuot, taigi mokė. Tenai ta arka padaro 20 balsų. Mhm. Aš sušalau jau. Ten tik va prasižiuoju, ten koras už tave visas dainuoja. Nu, vėliau uolos, kuris nepradėtų paskui. Tik mokėti reikia. Akustikos. Aš nemoku. Nu, davai su Neringa. Taigi mokit. Davai aš prisidėsiu, ką prisimenu. Davai, Arūnai. Aš ir neprisimenu. Ubi Karitas. Vienu geriau. Ubi Karitas et amor, Deus ibies, onde cabit nos in unum Christianum. Ubi Caritas et Thank you.
Tai čia kelias į mašiną? Iki mašinų? Kaip tai gali būti? Na, jeigu taip aplinko į galvą, bet nemanau. Kažkaip tai man čia konfiuz. Čia mano. Kapeikų medis, Sinajau. Im, nori už tave kaltą, tu kas? Lak, jeigu Sinajas pirmą kartą. Žiūrėk, pinigai, sako, neauga ant medžio, žiūrėk, auga. Oh, my God! Anglijoje auga. Sinajau, find a bigger rock. Ne, ne, tai užtenka tu. Gerai, vis. Tu norėsi ką? Šitas? Taip. What if I make it full off? It's fine. Nu, tai tu kalk, ne duobė kalko, duobė neks nekala, guzu kalk. Guzu kalk. So in the one place you can't, in the other place you want. Yes, yeah. So, I said to them, then we found money. On the way back. Viskas, tai dabar pati padarė. Okay. O, šaunuolis. O, gerai. Vis tiek. Nu ir man dar, aš suradau ir aš noriu. Kada noriu? Aš mama. Jūsų. Tiltas. Vau. Vau. Kai senovė. Turėjo padaryti templeitą, sudėti ant veržimo viskas ir labai jį įsirėmimu išti stiprus. Tenai akmuo nenustumiamas. Lietuvoje ne be šansų. Tokio didžio akmenų nėra pas mus, kad išlaikytų tą spaudimą, kuris eina. Išlupo iš sienos ir atnešu tą parodį. Nu, egis tai... Žiūrėk, va, insigliuosi pas save vanio. Visas aprašymas. Na. Tai šitaip darosi. Reikia į vietą padėti. Gnomai gyvena šitam name. O kokios blakstienos? Matėjau, kokios gražiūnės. Kokios blakstienos susiraitė? Klausyk, čia modeliai. Žiūrėk, kaip pandos. Rimtai, kaip pandos atrodo. Oi, kokios gražios garbanės. Širdelė ant nugaros, matos garbanės. Ką? Nu, širdelė. Bet va šitą blakstienos. Pasakykit, kad nesigailit, kad čia įėjo. Nesigailim, nesigailim. Tikrai nesigailim. Kas sakė, kad gailit? Čia labiausia, gražiausia vieta, kiek esi didžiausia. Svarbiausia, neskubam, nebėgam niekur. Čia svarbiausia, kompanija ir keliauti, ne? Būtent pašeitimo, yeah. Ta gražiausia. Yeah. Jau mašinas matom, jo. Zuikučiai šitoj pievoj ganosi. Čia jie užtverti per tokį vas. Šitas tinklas padeda jiem nepabėgt kaip maskija nuo koronaviruso. Jo. Čia tikrai. Jo, čia elektra pajungti ir jie nenori gauti per nosį. Jiem čia gerai. Vilkai per čia neįlenda. Su svarelis, kai Sash Windows. Sash Windows, jo. Jo. Ja, ja, pačia, ten įdomi. Oh.
Kaip įėjimas kiaulė, matai ten, į apačią? Geras, ne? Jo. Tos būdavo tos kaip baltos rusiškos. Ateina Rūta pas tave, patiko. No. Kirp tavo nesiniai, žiūrė. Aha. Kur tu eini? Namo. Dabar užtvankas tam. O kur snieguolė? Kas? Nu, koks šokinėjimas per tą laužą, jeigu snieguolės nėra, nėra kam išsirti. Va! Aš dangčio dabar negaliu nuimti. Auginam pomidorus. Pasuojame, ateik kokie pomidorai augai. Paplaskų reikia, dar viršus kažkutį padėjus. Taip, papa turiu, tu tą tokį įparsitį. Plačiu. Didelio plano, čia plačiai ekranis filmas bus. Iš toliau biskime, už šandukai matos. Aš pats man tokius nebuvo tekę sukurti. Kaip čia viskas eina, klausyje. Kitą kartą žinosi, kai malkas dėt. Matai, skersuoji, ne taip gauna. Jis jautas, gerai, tai taip stovi. Jis su Juta. Taip, Rūta, pristatykit, ką jūs šiandien gaminate. Mes šiandieną gaminame voveruškų sriubą. Mhm. Taupydami pagal laiką užsakymą, ir laikos taip. Nu, kadangi cį nuo Dzūkijos išo, tai visi sakė, kad cį labai grybų nori. Nu tai va, cį grybų primarinavom pilnų puodų ir cį grybų privežėm tiek, kad užteks visiems dzūkam ir ne tik dzūkam. Wow. О,
geras, kiek maistelio. Prašom, prašom, užeikite. Reikia jau paimti. Priimu užsakymą. Bulvytės, kiaušinukai, galima iškepti bulvyčių su dešrelėm su kiaušinukais arba atskirai beikonai, pakarim svagonėlių. O taip, pas mumis servisas. Jeigu nenorite kiaušinienės, galima, žodžiu, padaryti va su moštinukų, su beigal arba brioche bandelėm, jo dabionytė. Sviestukas, nu, da, tokio pasirinkimo niekada čia nebuvo. Sveikės, agurkiukai, pomidoriukai. Arunėlį, arunėlį, jau norėtum pusryčių, žiūrė, ką norėtum. Dešrytė, kiaušinukas, bytonukas. Kiek kainuos? Tau tai kainuos? Kitiem nieko. Bučinuką. Nu, tai man kažkai yra beikonai. Jūžalį. Du beikonai, trys kiaušiniai. Dugunėlių. Apsauga neturi būti iš šonų. Gerai. Nu tai gerai, mes turim paskutinį interviu šių metų, kadangi sėda baterija. Labai toks įdomus klausimas mūsų draugo. Jeigu turėtai galimybę, į kurį eitai saloną, kad nu, turėtai galimybę naliovą mašiną, arba sakykime, gauni dovanų, bet eik į kurį nori, žmogus sako, saloną, į kurį eitai? Dabar va įsijungia man lemputė, jo. Prisiminiu, ko noriu. Nu, bet ne devietą naują. Taip, tokia mašina, kokia Evita nori. Ne, ne, čia negudrauk, apie tave kalba eina. Pamirš žmoną, pamirš visus kitus tave. Ne Zita, Evita. Visas pamirš. Tesla. Tesla, ane? Ir aš už tave su tavim giedriu. Kuria? Tesla pikapas, kuris dabar tik į gamybą išeina. Žinoti, ko nori, tai yra jau labai gerai. Ja, tai va, tai mes linkime, kad jūsų gyvenime tai įsipildytų. Jo. Vienu žodžiu, Giedriaus su Tesla, aš jau tave įsivaizduoju. Jo. Na, turistautai. Nu, ką ten šnekiai? Sausa bus. Aš bijau čia batų neprisemt. O, čia žiūrėk, kaip gyva yra. Oho. Viską vyro. Nieko nenufilmavo, per naują. Kas prasper? Pirmai visą laiką. Nieko nenufilmau. O, matai, drąsesnis jau priprato. Bučinys dabar, dabar ne, bučinys, bučinys. Bučinį pakartos reikia. Aš negru. Sveikinu,
kelionės visos baigės. Na, gali būti, kad visai kelionių nebėra. Ir gali būti, kad visi truputį kreipsi mes dabar šią vasarą. Šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą.